Lietuvos ryto tandemas. Gudaitis klysta, Butkevičius bėga į priekį. Pats iki galo, Arnas Butkevičius. Monstriškas dėjimas iš viršaus. Arnas Butkevičius, prisimename, kaip siautėjo antrosiose serijos rungtynėse. Aš dar negaliu patikėti. Atrodė, kad na, geriausiu atveju bus paprastas metimas iš pokrepšio, bet viskas baigėsi dėjimu. Jimmy Baronas traukiasi, jis supranta, kad jau turi dvi asmeninės pražangas. Ir minutės pertraukėlės dabar prašo Rimas.